Аз си мога да имаме 4 дна. Kaip girdite, pirma dalis, viens, du, su nykščiu, greitesnė atnasas per rodą. Ir baigiam akcentų su visais, ir gaunasi. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti ir patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.